Vasara jau įsibėgėjo. Galbūt traukiate atostogauti prie jūros, ar mėgstate pasidarbuoti savo darže, o gal su darbo reikalais nuolat keliauti po Lietuvą ir jums reikia puikaus interneto ryšio? Jei turite štai tokį mažą maršruto parinktuvą, neribotą 4G internetą galite turėti nors ir miške. Naudotis maršruto parinktuvu labai paprasta. Atidarom dangtelį, išimam bateriją ir įdedam SIM kortelę. Tiek tai reikia ir 4G internetas jau jūsų. Wi-Fi internetas nepertraukomai gali sklisti iki 7 valandų, o vienu metu jo naudotis gali net 15 žmonių. O koks geras. Štai toks patogus būdas neapriboti savo galimybių ir neprarasti ryšio su pasauliu.